gyvuoja žemė, te gyvuoja saulė, te gyvuoja dangus, te gyvuoja viskas, ką mums laikas lemia, te gyvuoja laikas, te gyvuoja žmogus. Tai mes maždaug pasiruošę, aš manau, kad jūs irgi pasiruošę. Iš esmės, aišku, dabar toks kreipimasis gerbėmėjai, dabar jis toks įprastas ir kartais jau sakai gerbėmėjai netgi tam žmogui, kurio galbūt ir negerbi, nes negali sakyti draugė ir lyg tai ponas dar neįprastas, gerbiamasis taip jau pritapo. Tai šiuo atveju šį vakarą aš jums sakiau gerbėmėjai iš tikrųjų tokia atvira širdim, kadangi jūs iš tikrųjų esat labai gerbiami žmonės. Tai vienas dalykas, ką norėjau pasakyti. Antras dalykas, esu dainavęs labai daug kur, daug kam ir po pasaulį pavažinėjęs, bet niekad gyvenime nebuvau galvojęs, kad teks dainuoti čia, tokiam sąlygom. Tuo labiau, kad kas keisčiausia, kad pradėjau aš savo tokią gitarinę karjerą visiškai netoli nuo čia per gatvę, 23 vidurinė tokia. Gal kas ten ir mokėtės. Čia, kur aš dabar sėdžiu, buvo jaunimo stadionas, čia buvo krepšinio aikštelė. Viskas keičiasi. Mokykla, praėjo naujas kelias, pasistatė rūmai, buvo turbūt statomi vieniems. Ačiū Dievui, kad dabar jie kitų rankose ir širdise šiuo atveju, šiomis dienomis. Dabar pirmoji iš tų dainų, kuriam pats esu parašęs ir žodžius, ir muzika yra jums turbūt gerokai žinoma. Tai tokia dainelė apie bičių medų. Išeinu, palieku. Kaip čia yra? Palaukit, ne taip pradėjau. Kaip čia yra? Taip nebuvo. Matot, kas darosi, reiškia. 20 metų dainuoju dainą ir niekad neužmirždavau. Tik čia. Kaip yra? Aha, nieko tokio, tvarkoj. Praėjo. Išeinu, palieku tave. Išeinu, palieku tave. Atleisk. Suplėšysim į gabalus tos Kolorado vabalus ir bulves vėl žydės. Mylimam kolūkyje pakėlę žemės ūkį mes dainuosim iš širdies. Suplėšysim į gabalus tuos Kolorado vabalus ir bulves vėl žydės. Ir mylimam kolūkyje pakėlę žemės ūkį mes dainuosim iš širdies. Dainuosim iš širdies. Dainuosim iš širdies. Yeah! Oh yeah! Auksinės dainos. Jau supratau, kokių dainų čia labiausiai trūksta. Jau supratau. Šiaip žiūrėjau, tokių, pasirodo tokių. Gerai. Vėlgi kamerinis variantas.
be galo populiarios dainos. Aš sakiau, yra 3 dainos, kurios man leis išgyventi ir, reiškia, ir taip amžinai nenumirti jūsų širdise. Tai 2 jau girdėjot, o dabar prasideda 3. Čia iš vis genialu. Čia yra įrodyta, kad populiariai dainai parašyti ir taip, kad jie įskristų į širdis, visiškai nereikalinga sudėtinga harmonija, ar ten kažkoks tekstas, užtenka 3 akordų ir labai šlykščių eilių. Viskas. Ir bus pati populiariausia daina Respublikoje. Įrodau, vadovė sako, jo. Pažiūrėkit dabar, kas dabar dėsis. 3 akordai. Man vasara miške patinka. Liaudės daina. Tiek daug visokių kirmėlių, ilgų gyvačių čia nestinga, anei gražuolių surbelių. Štai šerno viduriai išvirtę, ten raitosi riebus žaltys ir klaidžioja tarytum girtas medžioklio sužeistas lokys. Priedainis, kaip gražu miške vasaros laike. Tralalam, tralalam. Na dabar ho garsiau. Kaip gražu miške vasaros laike. Tralalam, čia jau aš. Tralalam. Jei jam pakliūsi draugė mielas, tada jis dailiai sudraskys ir pagiedos už tavo sielą. Lakštingala galva žudys, kaip gražu miške vasaros laike. Tralalam, tralalam. Ir paskutinį kartą, kaip gražu miške, ho, ho, vasaros laike, ho, ho, paslaptinga ilgų čia. Ho, ho, ja. Dar galą reiks atrepetuoti. Ja. Aha, gerai, tas.